Sustok akimirką žavingą. Ne dėl to, kad aš laimingas, o dėl to, nes nebespėju. Sustok, nes po studijų į darbą. Sustok, nes dar namuose remontas. Sustok, nes sumuštiniai nebeskanus. Palauk, nes rytoj vėl šeštą keltis. Palauk, nes pachmas nebe taip jau greit praeina. Palauk, nes jau uždustu, kai reikia lipti trečią aukštą. Akimirka žavinga, sustojam šalikeliai. Nes greitį viršyji. Jeigu tu būtum draugelis, tai tikrai būtum tas, pas kurį bandai į mašiną įlipti, o jis vis metriukai į priekį pavažiuoja. Pristabdyk truputį, nes aš vis dar kasdien prisimenu savo vaikystę. Pristabdyk kažkiek, nes nuo 8 iki 5 palauk, nes nenoriu dar vaikų. Sustok, ne dėl Fausto, o dėl to žmogaus, kuris skaityti nebeturi kada. Sustok dėl to Japono, kur kas rytą metro užmiega atsistoja. Sustok dėl daugiavaikės motinos, sustok dėl tų, kurie per 2 etatų, sustok arba bent jau negreitė kiekvienais metais. Sustok, nes mes jau seniai nebeturim laisvo laiko. Bandom linksmintis, bet sąžinė vis graužia, kad nedarom to, ko reikia. Sustok, nes biologiniai laikrodžiai nestoja. Sustok, nes gyvenimas baigsis ne kažkada vieną kažkokią dieną. Jis baigia su kiekviena prabėgančia minutė. Sustok, nes vis dar nežinau, ko būti. Sustok, akimirka žavinga. Ne dėl to, kad aš laimingas. Sustok, nes nebespėju tokiu pasijusti.